Norėčiau įnešti tam tikrą aiškumą. Praeito svarstymo metu buvo užklausa dėl atolingo, tai noriu pasakyti taip. Vakar buvau susitikęs su prezidentūros atstovais, su kelių direkcijos vadovu Vitaliju Andrejevu, susisiekimo ministerijos viceministrais ir vakar sutarėm, kad įvykus šį pertvarką, kelių direkcija yra pasirengus įgyvendinti atolingo sistemo dėgymą. Vienintelis dalykas - valstybė turės garantuoti išpaimtą paskolą. Tai tą darbą padarysime trečiadienį, ministerija paruoš pakeitimus ir trečiadienį svarstysime komitete. Ir atolingo sistema bus paleista. Eugenijus Gentvilas. Aš noriu atkreipti premjero dėmesį, kur premjeras gal nedalyvavo visose stadijose. Pritariu pertvarkymui ir pateikimo stadijoje visa mūsų frakcija pritarė. Problema atsitiko svarstymo ir prieimimo fazėse, kai buvo pakeista valdybos formavimo sudėtis. Mes buvome priimti Europos bendradarbiavimo plėtros organizaciją. Viena iš sąlygų buvo pertvarkyti valstybės valdomų įmonių valdybų formavimą. Ten pertvarkėme, mus priėmė į EBPO, o dabar atsukinėjame viską atgal. Šitame įstatyme, gerbiamos premjerė, yra parašyta išimtinė nuostata, kad automobilių kelių direkcijos valdyboje didžiąją dalį sudaro valstybės tarnautojai. Tai prieštarauja gerai praktikai ir dėl to jūs mūsų balsų negalite sulaukti. Galų galia tai prieštarauja galiojančiam valstybės ir savivaldybių įmonių įstatymui ir Lietuvos praktikai stojant į EBPO. Noriu pasakyti, kad šiemet bus Lietuvos progreso peržiūra, kurią vykdys EBPO ir vietoje progreso, atrodo, bus pastebėtas regresas. Jurgis Razma. Na, premjeras paminėjęs, kad paketas buvo paruoštas dar prie Roko Masiulio, kaip tik, man atrodo, sustiprino tuos įtarimus, kad to paketo priėmimas kaip tik nutaikytas į kadencijos pabaigą, siekiant įdarbinti, pasinaudojant reorganizaciją, politikus ir politinius pareigūnus. Ir nereiktų atolingo sistemos įvedimo painioti su šita reorganizacija. Tie projektai dėl atolingo buvo pateikti dar iki šito paketo ir jie galėjo būti seniausiai paleisti, jeigu jų nemarinuotų Valiaus Ąžuolo komitetas, tiksliau pats pirmininkas. Daugiau replikuojančių. 192 darbo tvarkės klausimas.